Tikrai žinai, kad bankai uždirba pinigus iš kiekvieno savo kliento Surprised? ir jie nemažai uždirba. Bet ar kada susimastei, kad ir tu gali uždirbti iš bankų, o ne tik duoti jiems uždirbti? Me rob a bank? No. Tai gali. Ir galvojant apie tai, kaip uždirbti iš bankų, nėriau paiešką ir surinkau informacijos su konkrečiais pavyzdžiais ir sugalvojau šią savaitę video padaryti būtent apie tai. Tai atrinkau, pavadinkim, pačius pačiausius bankus, kurie tiek analitikų gerai vertinami, tiek turi vienus geriausius ekonominius veiklos vertinimus. Na ir aišku, ieškojau bankų, kurie ir uždirba gerai, nes jeigu nori uždirbti iš bankų, reikia rinktis tokius, kurie taipogi neblogai uždirba. Tai jeigu nori sužinoti, kaip gali uždirbti iš bankų, o ne tik duoti jiems uždirbti, žiūrėk video iki galo bei spustelk like mygtuką ir parodysiu savo subjektyvę ir ekonomikos mokslų nebaigusią nuomonę 3 geriausius variantus, 3 bankus, į kuriuos gali investuoti kiekvienas turintis vertybinių popierių sąskaitą ir norintis uždirbti iš vieno stabiliausių bankininkystės sektoriaus. Ir dabar pasakysiu tau naujieną. Bankai neturi tavo pinigų. And now it's gone. Gone forever. Beveik visų pinigų. Jie tais pinigais naudojasi, kad uždirbti pinigų. Ir toks iki negalėjimo supaprastintas pavyzdys, tai jeigu bankas turi 100 milijardų eurų klientų pinigų, jis privalo 1 milijardą eurų duoti palaikymui centriniam bankui, tai 1%, Lietuvoje tai būtų tas palaikytojas Lietuvos bankas, o visus kitus pinigus tiesiog turi laikyti aukštos kokybės likvidaus turto pavidaliu, kas reiškia turi gebėti greitai tą turtą iškeisti į pinigus. Aišku, likvidžiausia turto forma ir yra pinigų forma, pas mus tai būtų tiesiog eurai, bet bankai gali pinigus pasirinkti laikyti ir pinigų rinkos priemonėse ar vertybiniuose popieriuose, tai akcijose, obligacijose ar ETF pavidalu. Vienintelis dalykas, tai bankai privalo gebėti išduoti tiek pinigų, kiek klientai iš jų vidutiniškai, pavadinkim, ištraukia per 30 dienų, bet vėlgi tie pinigai gali būti laikomi aukštos kokybės likvidaus turto pavydalo. Ši dalis tikėtina ir bus laikomi pinigų pavydalu, bet neprivalomai. Tai jeigu bankas turi viso iš klientų surinkęs 100 milijardų eurų ir jeigu jo klientai per 30 dienų laikotarpį vidutiniškai pasiema 10 milijardų, tuomet bankas privalo turėti 1 milijardą eurų padėjęs centrinėme banke ir tikėtina turės dar 10 milijardų pinigų pavydalu, bet nebūtinai. Visi likę pinigai, šiuo atveju 89 milijardai eurų, bus vienokiu ar kitokiu būdu investuoti ar paskolinti klientams, čia ES galiojantis minimalūs reikalavimai. Tai jeigu žinai, kad tavo bičiulis pasiėmė mašiną lizingu ar nupirko būstą su būsto paskola, tame pat banke, kuriame tu laikai savo pinigus, tikėtina, vėlgi tik tikėtina, tas būstas ir mašina buvo pirkti ir iš tavo pinigų. Tai jeigu bankai nelaiko tavo pinigų pavydalo, kodėl tu turėtum laikyti savo pinigus pinigų pavydalu, banko sąskaitoje, kai laikant pinigus ne pinigų pavydalu, gali didinti jų vertę. Ir tą vertę gali didinti netgi garantuotai. Tai dabar prisiminus, kad svetimi dėdės ir tetos naudojasi tavo pinigais, kad uždirbtų pinigų savo, gal ir tau atsiras motyvacijos uždirbti iš savo pinigų. Ir dabar, kaip žadėjau, parodysiu 3 bankus, kurie turi vienus geriausius duomenimis grįstus vertinimus ir kurių akcijų pavidalu laikomi pinigai gali tau uždirbinėti papildomų pinigų. Ir tarp jų įpinsiu trumpą intarpą, kaip gali uždirbti iš savo pinigų, garantuotai visiškai neperkant jokių akcijų ir obligacijų. Tai pirmas bankas, tai Banco do Brasil, tai vienas Brazilijos bankų šio video filmavimo metu vertinamas 26,56 milijardais JAV dolerių. Tai gan klasikinis 1808 metais įkurtas bankas, siūlantis, teikiantis bankininkystės paslaugas fiziniams ir juridiniams asmenims, taip pat teikia investavimo fondo valdymo paslaugas, draudimo paslaugas, elektroninių mokėjimų paslaugas ir kitokias paslaugas. Gan tipinis bankas su beveik 86 tūkstančiais darbuotojų, pastaraisiais 10 metų išmokantis vidutiniškai po 8,52% dividendų akcijų turėtojams, tai daugiausiai išmokėjo 2013 metais 16,53%, mažiausiai 2017 metais 2,92%. Vertinant kompanijos duomenis ir lyginant su kitomis finansų sektoriaus kompanijomis, banko finansinių rodiklių bendras balas yra puikus, kompanijos augimas geras, pelningumas geras, akcijų kainų augimas labai geras.
Bendras duomenimis grįstos matematinės analizės vertinimas yra 4,79 iš 5 balų, reiškiantis stiprų signalą pirkti. Banko akcijas galima pirkti po $9 ir 3 centus už vienetą. Ir jeigu būtum tai daręs ar dariusi pastaruosius 10 metų, vidutiniškai per metus gaudinėtum po 8,52% dividendais, kas yra pasyvios pajamos. Į tiesiog laikant savo pinigus banko sąskaitoje, kasmet praradinėtum po 3,3 pinigų vertės, nes tokia yra Lietuvos pastarojo dešimtmečio vidutinė infliacija. Tai turi banko akcijų, gauni 8,52% kiekvienais metais, laikai pinigus banko sąskaitoje, netenki 3,3% pinigų vertės kasmet. O pats akcijų įsigijimas yra labai paprastas procesas, panašiai kaip apsipirkti online parduotuvėje. Galima nusipirkti per 1 minutę vertybinių popierių, o vertybinių popierių sąskaitą atsidaryti galima be klaidų per 10 minučių. Vat kur atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą negalėčiau net norėdamas parekomenduoti, nes kiekvieno norai, poreikiai ir lūkesčiai yra skirtingi. Aš asmeniškai esu išbandęs 4 skirtingus brokerius, tame tarpe ir per vieną didžiųjų bankų esu investavęs pačioje pradžioje. Tai kai pasiskaičiau, kad ten moku 4-5 kartus didesnius mokesčius investuojant, nustojau ir dabar investavimui naudoju Freedom24 vertybinių popierių sąskaitą, kur moku vienus mažiausius mokesčius Europoje. Jeigu dar neturi paskyros Freedom24 investavimo platformoje, prie šio video paliksiu nuorodą, su kuria užsiregistravus pirmą mėnesį nemokėsi jokių administracinių mokesčių investuojant ir dar galėsi gauti iki $700 vertės akcijų dovanų, kad investavimo pradžia būtų įsimintinesnė. Iki šiol brangiausia akcija, kuri yra gavę šio kanalo žiūrovai, tai yra Netflix akcija, tai skirk 10 minučių užsiregistruoti ir pasidalink komentaruose, ką gavai dovanų. Ačiū Freedom24 už tai, kad remia šį video ir prisėda prie informuotų investicinių sprendimų priėmimo. Tai čia buvo 200 mečių senumo, pavadinkime, klasikinis bankas. Toliau kitos 2 kompanijos nebus tipiniai bankai, bet priklauso tai pačiai turto valdytojų ir custody banks klasiai, kurie teikia bankininkystės paslaugas, bet ne klasikinės bankininkystės paslaugas, kaip prieš tai minėtas Banco do Brasil. Tai antra kompanija tai yra FSKR Capital Corporation, kuri paprastai tariant investuoja pinigus į kitus JAV verslus. Jei ne taip paprastai tariant, tai investuoja į skolas ir į panašias turto klases. Kompanijos vertė yra 5,52 milijardai JAV dolerių, įsikūrusi kompanija yra JAV 2007 metais. Pastaraisiais 10 metų išmoko vidutiniškai 13,18% dividendų kasmet. Kompanijos finansinių rodiklių vertinimas yra puikus, kompanijos augimas vidutinis, kompanijos pelningumas puikus, kompanijos akcijų vertės augimas labai geras, bendras duomenimis grįstos matematinės analizės vertinimas yra 4,75 iš 5 balų, reiškiantis stiprų signalą pirkti. Ir taipogi Wall Street investuotojai ir kiti profesionalūs investuotojai pasisako, kad vertinant kompanijos duomenis yra geras laikas investuoti. Tai yra jų analitinis vertinimas, ne investavimo rekomendacija, ir prieš tai neminėjau jų rekomendacijų, nes jie nepakankamai giliai yra apžvelgę tą banką, tai yra mažai analitikų ir profesionalių investuotojų nuomonių surinkto apie pirmąjį banką. Ir trečioji kompanija kiek senesnė, įkurta 2004 metais, yra beveik dvigubai didesnė, 10,71 milijardų dolerių vertės, irgi investuoja į JAV kompanijas, tik taiko kitokią strategiją, orientuojasi į gamybos verslus, kasdienių paslaugų sektorių, sveikatos priežiūros prekių sektorių ir paslaugas ir informacinių technologijų paslaugų sektorius. Bet taip pat investuoja ir į restoranų verslus, prekybos tinklus, naftą ir dujas bei technologijų sektorius. Dividendų išmoka kiek mažiau nei prieš tai minėta, vidutiniškai 9,5%, vertinant pastaruosius 10 metų, kompanijos finansinių rodiklių vertinimas yra labai geras, kompanijos augimas tiesiog geras, kompanijų pelningumas labai geras, akcijų vertės augimas geras. Bendras duomenimis pagrįstos matematinės analizės vertinimas yra kiek prastesnis nei 2 ankstesnių kompanijų, tai 4,56 iš 5 balų, bet vis vien reiškiantis stiprų signalą pirkti, o Wall Street investuotojų ir profesionalių investuotojų vertinimai kiek skiriasi. Vieni sako, kad kompanijos duomenys rodo, kad kompanijos akcijas gali pirkti, kiti, kad galimai vertėtų palaukti.
Tai buvo 3 skirtingos finansų, turto valdymo ir bankininkystės sferos kompanijos, išmokančios vidutiniškai 8,52, 9,5 ir 13,18% dividendais arba kitaip tariant pasyviomis pajamomis investuotojams. Jeigu norėsi sužinoti daugiau apie tokias ar panašias kompanijas, duok žinoti komentaruose. Tik jeigu nuspręsi nebeduoti savo bankui uždirbti pinigų iš tavo pinigų ir sugalvosi investuoti savo pinigus, vienas iš dalykų, ką pasidaryk, tai atsirink savo tinkamą brokerį, per kurį pirksi kompanijų akcijas, kad nebūtų taip, kai buvo man, kad mokėjau 5 kart didesnius mokesčius nei galėjau mokėti. Mano naudojamo online brokerio registracijos nuorodą, su kuria gali gauti minėtus bonusus ir nuolaidas, rasi prie šio video. Įdėsiu nuorodą pasiskaityti plačiau į registracijos instrukciją taipogi aprašyme. O šiam kartui tiek, sėkmingų investavimo ir taupimo ir pasimatome kaip visą šeštadieniais ir trečiadieniais.